Manau, jau pats laikas po kelių įspūdingų Romualdo Rakausko kūrybos pristatymų Vilniuje ir Kaune. Šiandieną įvyktų toks pristatymas ir čia pas mus Šiauliuose, mūsų bibliotekoje. Tai tikrai labai smagu, kad Romualdas čia Šiauliuose savo buvimu taip sušildo, kaip ir savo fotografijom. Sielą, erdvės. Labai smagu, labai džiaugiuosi, kad išleista tokia fundamentali, tokia graži knyga, kuri papildo visas jau buvusias ir būsimas Romualdo parodas, tai tokia mobili paroda, aš sakyčiau, galime turėti prie didelio noro arba na, laimingam atsitiktinumui aplankyti savo namuose tokią parodą. Ir labai reiškia. O dabar faktiškai aš, kai dariau paskutiniuosius tuos darbus, važiuodamas per mažuosius miestelius, jau aš truputėlį, reiškia, forsavau šitą visą reikalą ir jau aš tiesiog norėjau uždaryti savo gyvenimo ratą. Nes aš pradėjau nuo švelnumo ir praktiškai aš norėjau pakartoti dabartiniam priemonėm švelnumą. Tai užuovėje yra dabartinis švelnumas, jau reiškia kito gyvenimo sąlygos padaryti. Sustabdykite.